Sveiki! Today I'm not going to do a longer introduction because we have to watch an animation. I like this animation so much and I'm hoping you are going to like it a lot and you will learn a lot. So let's start watching, and after, when you will be watching, you will see the words in Lithuanian, and after you will get a translation. You will see words and I will be translating it for you. So enjoy the animation. Gyveno kartą pasaulį. Prašau atleisti. Bet jūs patys matote, koks šiandien bjaurus oras. Taigi, gyveno kartą pasaulį, varliukį kvaksiukį. Ach, koks šiandien puikus oras. Ach, kaip gera gyventi. Jūs teisi, kaimynė. Gyventi, tai toks malonus dalykas. Ar ne tiesa? Girdi? Blenį, kriaklė. Sakyk aiškiau, kas yra. Noriu valgyti. Vėl valgyti. Yra pasiūlymas valgyti. Kas už tai, pakelkite uodegėlės. Vėl vienbalsiai. Metų laiku visos antys skrenda į pietus. Į pietus? O kas tai yra pietus? Šito net mano senelė nežinojo. O mano senelė buvo pati išmintingiausia liūno varlė. Deja, ją prarėjo gandras. Pati išmintingiausia varlė. Oh, jei žinočiau, kas yra pietus. Rikiokis. Ar visos susirinkot? Visos. Kiek jūsų yra? Sakykite tiksliai. Mūsų šitiek. Ir antra tiek. Pusė tiek. Ketvirtis tiek. Vadinasi, iš tikrųjų visos. Galime skristi. Atleiskite už nekuklų klausimą. Jūs sakote pietus. O iš viso, kas tai yra pietus? Pietus tai kraštas, primenantis rojų. Ar ten yra balų? Ir dar kokių? Didžių kraštų. O mašalų ten yra? Ištisi debesis. O hodų? Aš jums, balandėlę, jau sakiau, tai kraštas primenantis rojų. O koks ten būtų rojus be kirmelių, uodų ir mašalų? Tad viso gero, metas keliaut. Taip, taip, sugalvojam. Paimkite ir mane kartu. Betgi tu neturi sparnų. O žinot, ką aš sugalvojau? Sugalvojau, ką tu sugalvojai? Mane reikia sparnų. Štai, štai ką aš sugalvojau. Tegu
jėgų, du patys stipriausi antinai, žengia į priekį tris žingsnius. O, to geriau. Vadinasi, jūs galėsite pakeisti vienas kitą. O tą tarpu, prašau prieiti jūs ir jūs. Įdomu, ką jis sugalvojo? Kokia nors niek. Vaksė, tu neteisi. Tai kažkokia nepaprasta varlė. Ji pati paprasčiausia varlė. Graži varlė ir daugiau nieko. Dabar aš įsikipsiu jūs ir mes skrisime visi kartu. Tiesą sakant, jūs skrisite, o aš važiuosiu. Tai bent išradimas. Puiki idėja. Štai tau ir tuščia galvelė. Štai tau ir graži varlelė. Kvaksi? Ak, jeigu jūs žinotumėt, kaip jautėsi kvaksiukiai. Kokia aš kvailė. Tai jos svarbiausioji mintis. Be jos, patikėkite, buvo dar ir kitokių minčių nuotrupų. Ir ką aš sumaniau? Oi, kodėl aš... Tuo jau nukrisiu. Lygiuokite. Kai sakau ir, pakelkite sparnus, kai viens, nuleiskite. Ir viens, ir viens, ir viens, ir viens. Pavargote? Ne. Oi. Atkreipkite dėmesį į lankas, besidriekiančias tai šen, tai ten. Pažvelkite į nurimusių laukų tolumas. Į raibuliuojančių ežerų sidabrą, į šias miškingas kalvas, tarsi nusileidusias iš Levitano paveikslų. Deja, varlė šito nematė. Kybodama ant rykštelės, ji galėjo žiūrėti tik aukštyn ir matė vien debesis slenkančius virš jos. Vakarop antys nusileido pailsėti. Na, koks įspūdis? Koks? Tik pamanykit, skraidantį varlę. Visiškai suprantama, pirmą kartą pakilusi padangę, kam nebūtų bloga. Talentas. Palikite ją ramybėje, jei reikia pailsėti. Ne. Aš norėčiau jūsų klausytis iki ryto. Rytą kvaksiukiai paprašė antis skristi ne taip aukštai. Ji norėjo nors šitą pamatyti. Žiūrėkite! Oi, antis varlę neša. Varlė visą tai girdėjo. Jo širdelė net sudrebėjo. O, stebuklas! Ar jau žino, kad visą tai sugalvojau aš, o ne antis? Ir kas galėjo sugalvoti tokį gudrų pokštą? Tai aš! Aš! Tai aš! Aš tai sugalvojau! Kas tai? Kostia! Kas tai? Oi, Kostia! Kas jūs tokia? Kaip kas? Aš talentas iš prigimties.
Aš išradėja ir keliautoja. Oi, oi, ką jūs išradot? Aš išbandžiau mokslinį fantastinį būdą, kaip keliauti kartu su antimis. Kur jūs antimis keliavote? Kur? Padangė? Ir kur jūs buvote? Pietuose. Prašau, papasakoti. Pietus, tai kraštas, priminantis rojų. Aš vis atsimenu, kaip skrendu padangę. Skrendu, skrendu. Ir staiga, matau toli, toli, be galo ir be krašto, nusidriekusias didžiulias, gražias balas. Tarytum jos būtų iš nuostabių Levitano paveikslų. Stok, įsakau aš savo antims. Kągi mes darysim? Dar ieškosim ar skrisime toli? Toli, toli, toli. Balsuosime. Kas už tai, kad ieškotume? Pakelkite uodegėles. Nu, kas už tai, kad skristume tolin? Vadinasi, viskas priklausys nuo manęs. Mano balsas lemiamas. Leiskite pagalvoti. Man gaila, varlės. Aš nusprendžiau balsuoti už... Išėjo taip, kad neturiu su kuo balsuoti. Teks skristi toli. Ir kuo greičiau, tuo geriau. O kai antis nusileido, vietinės varlės apspito mane ir katėlė mėtyti. Negi mes blogesnės. Na, mielosios, mėtykim ją. Tegyvoja keliautoja. Tegyvoja išradėja. Tegyvoja pavydėtinas talentas. Leiskite man steptelėti prie šio paveikslo. Kiekvieną dieną kvaksiukiai pasakoja apie savo kelionę. Aš vis atsimenu, kaip skrendu, skrendu. Pasakodavo jį visuomet vieną ir tą patį. O kai tik baigdavo pasakoti, ją imdavo mėtyti. Padangėmis. Skrendu, skrendu. Žiūrėkite, žiūrėkite, antis. Jūsų pasiimti. Ne, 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 čia ne mano antis. Mano tikriausiai atskris rytoj. Rytoj, rytoj, rytoj. O, rytoj gaila. O gal ir pory? Na, žodžiu, šiomis dienomis. Bet nei rytoj, nei poryt, nei po kelių dienų kvaksiukiai santys neatskrido. Skrenda. O kurgi jūsų?
manęs tikriausiai atskris rudenį. Ir vėl mes visos kartu skrisime į pietus. Aš rytą nuskrendu padangėmis. Krendu. Ką visą tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs apgavikė. Nebuvo jos jūsų ančių. Ir skraidyti nemokate. Aš nemoku skraidyti. Aš jūs atsimenu. Gal tu mane suprasi? O, buožgalį. Aš tokia nelaiminga. Prisiekiu, aš skraidžiau. Ir dar skraidysiu. Pamatysi, kad skraidysiu. Skrisiu. Skrisiu. Aš jau skrendu. Aš skrendu. Aš skrendu. Gyveno kartą pasaulį. Once upon a time. Gyveno lived pasaulį in the world. Pasaulyje. But we can say pasaulį. We just cut ye. Pasaulyje in the world. Prašau atleisti. Please forgive me. Prašau, I ask. It's like, please, prašau. Prašau, literally, I ask. Atleisti, to forgive. I ask to forgive. Please forgive me. Bet jūs patys matote, koks šiandien bjaurus oras. But you yourself, you see. I'm just translating literally, word by word. But you yourself, you see. What kind today nasty weather? So, you can see how nasty is the weather today. Taigi, gyveno kartą pasaulį varliukė kvaksiukė. So, once upon the time, the frog, her name was Kvaksiukė, lived in the world. Varlė, it's a frog. Varliukė, it's a diminutive. It's like a cute little frog. And frogs say kva, kva, kva in Lithuania. So the name for the frog, kvaksiukė. It's the diminutive as well. Ach, koks šiandien puikus oras. Oh, such a beautiful weather is today. Ach, kaip gera gyventi. Oh, it's so nice to live. Jūs teisi, kaimynė. Gyventi tai toks malonus dalykas. Yes, neighbor. You are right. To live is such a pleasant thing. Dalykas is a thing. Ar netiesa? Is it not so? Is it not true? Girdi? Can you hear? Na ko taip vebleni? Kre, kre. Why you are so mumbling? Why you are saying not clearly? Kre, kre. Sakyk aiškiau, kas yra. Say clearly. What's the issue? Noriu valgyti. I want to eat. Vėl valgyti. To eat again. Kas už tai? Pakelkite uodegėles. Who is for that? Lift your tails up. Vėl vienbalsiai. Vienbalsiai, it means in one accord. Everyone votes the same. Everybody is for this idea to eat. In voting, we give our voices. Balsas, it's a voice. So when we give our voice, in a votes, and if 100% is voting for something, we say it vienbalsiai, vienbalsiai. Tokiu metų laiku visos antys skrenda į pietus.
In this time of the year, all ducks fly to the south. Į pietus. O kas yra pietus? To the south. And what is the south? Šito net mano senelė nežinojo. O mano senelė buvo pati išmintingiausia liūno varlė. Even my grandma didn't know that. And my grandma, she was the wisest frog of this. Liūnas, it's a pond. Liūnas, it's a very old pond. Jei žinočiau, kas yra pietus. If I would know what is the south. Ar visos susirinkot? Visos. Are you all gathered? Visos, all. Visos, it's for feminine. Visi, it's all. For plural or for mixed. Visos, it's only for feminine. And because antis, ducks. Antis, it's feminine. Antis, plural feminine. So, the question is, ar visos susirinkot? Kiek jūsų yra? Sakykite tiksliai. Kiek jūsų yra? How many are you? Sakykite tiksliai. Tell me exactly. Mūsų šitiek ir antra tiek. Šitiek. Like this. The number is like this. Šitiek. Like you see. Like this. Šitiek. Mūsų. It's of us. It's like this of us. Ir antra tiek. And double than this. Ir antra tiek. Pusė tiek ir ketvirtis tiek. Tiek and šitiek. It's just the same. Tiek, it's like tiek or šitiek. It's this amount. This amount. Or this number. Pusė tiek ir ketvirtis tiek. Half of this amount and quarter, ketvirtis, quarter of this amount. Vadinasi, iš tikrųjų visos. Galime skristi. Vadinasi, it means, iš tiesų, iš tikrųjų, for sure, it means, it's really all. Galime skristi, we can fly. Atleiskite už nekuklų klausimą. Forgive me for... Kuklus, it's shy. Nekuklus, it's not shy. So, forgive me for this not shy question. It's like a rude question could be. But nekuklus, it's like not a shy. Jūs sakote pietus? O iš viso, kas tai yra pietus? You say south. And iš viso... In all of this, it's, and all about this, visas is all, iš viso. And actually, what is the south? O iš viso, kas tai yra pietus? And actually, what is the south? Pietus tai kraštas primenantis rojų. The south is the land which is like a paradise. Ar ten yra balų? Are there ponds, like small ponds? Ir dar kokių, didelių, gražių. Ir dar kokių means even such ponds, even such koks, it's what kind of. Ir dar kokių means, oh, you don't know what kind of ponds there are. Didelių, gražių. Big ones and gražių, nice ones. O mašalų ten yra? Mašalai, it's like a small flies. Very little, small, tiny flies. Ištisi debesys. It's like big clouds of these small flies. O uodų and mosquitoes? Aš jums balandėlę jau sakiau. Tai kraštas primenantis rojų. I already told for you
Balandėlė, it's like a dove, like a cute dove, diminutive. The duck is calling this kvaksė balandėlė. It's like she's a beautiful lady or a lovely lady, so she's using this word like a little lovely dove, balandėlė. So, oh my little dove, I have already told you that that land is like a paradise. O koks ten būtų rojus be kirmėlių, uodų ir mašalų? And what kind of the paradise would be without the worms, mosquitoes and these little flies? Tad viso gero. So, goodbye. Viso gero? Goodbye. All good. So we say bye, viso gero. Metas keliaut. It's time to travel. Taip, taip, sugalvojau. Paimkite ir mane kartu. Yes, yes. Sugalvojau. Galvoti is to think. Sugalvoti is to get an idea. Paimkite ir mane kartu. Take me as well with you. Together. Kartu, it's together. Betgi tu neturi sparnų. But you don't have wings. O žinot, ką aš sugalvojau? And do you know what idea came to me? Sugalvojau, what I got by thinking? What idea I got? Ką tu sugalvojai? So what idea do you have? It's like ką, accusative case. What did you get from your thinking? Man nereikia sparnų. Štai, I don't need wings. Štai ką sugalvojau. So what I got in my mind. Tegul du patys stipriausi antinai žengia į priekį tris žingsnius. Let two the most strongest ducks. Antinai, it's a male duck. In plural. Antinas, it's a male duck. Žengia į priekį tris žingsnius. Let them make three steps to the front. O, tuo geriau. Vadinasi, jūs galėsite pakeisti vienas kitą. Oh, this is even better. It means you will be able to change one another. Pakeisti vienas kitą. To swap. To help when you will be flying. Pakeisti, to change, to swap. O tuo tarpu prašau prieiti jūs ir jūs. And now, please come you and you. Įdomu, ką ji sugalvojo? It's interesting. What idea does she have? Kokį nors nieką. Kokį nors some kind of nonsense. Niekas. Niekas is nothing. Kvaksė. Tu neteisi. Tai kažkokia nepaprasta varlė. Kvaksė. Kvaksė is the name of the frog. It's she. Kvaksė. And it comes from kva. Kvaksiukė is that. Kvaksė. It's the name of the frog. Kvaksė. You are not right. This is some kind of unusual frog. Unusual, extraordinary frog. Ji pati paprasčiausia varlė. Graži varlė ir daugiau nieko. She is just the simplest frog. Beautiful frog and nothing more and nothing else. Dabar aš įsikipsiu į jus ir mes skrisime visi kartu. Now I'm going to įsikipsiu į jus. I will be holding you. Ir mes skrisime visi kartu. And we all will be flying together, kartu, together. Tiesą sakant, jūs skrisite, o aš važiuosiu. Tiesą sakant, if to say truth,
Jūs skrisite, you are going to fly, and I'm going to go. Važiuoti, it's to go on a transport, on a land. Važiuoti, važiuoti by bus, važiuoti autobusu, to go by bus, važiuoti automobiliu, to go by car, važiuoti traukiniu, to go by train. Skristi lėktuvu. Skristi lėktuvu, it's to go by plane, to fly. So, jūs skrisite, you are going to fly, and I will be going like on a transport, on a land transport. Bravo, bravo, it's bravo. Tai bent išradimas. Puiki idėja. Such an invention. It's a beautiful idea. Štai tau ir tuščia galvelė. Štai tau ir graži varlelė. That is for you, the empty head. That is for you, the beautiful frog. Galvelė and varlelė, they are diminutives. Diminutives. Galva, it's a head. Galvelė, lovely head. Varlelė, lovely frog. Kvaksi, it's a masculine name of the frog. Kvaksis. Kvaksiukė, it's a diminutive. Kvaksė, it's she, and kvaksis, it's he. Valio, it's hooray. Ak, jeigu jūs žinotumėt, kaip jautėsi kvaksiukė. Or if you would know how the kvaksiukė was feeling. Kokia aš kvailė, tai jo svarbiausioji mintis. What kind of the fool I am? It was the main thought of her. Be jos, patikėkite, buvo dar ir kitokių minčių nuotrupų. Without her. Without her, it means without that thought. Mintis is a thought, so without that thought. Be jos. Patikėkite, believe. Believe, or yeah, believe, believe me. There were more different small remainings of the thoughts. Without this thought, kvaksiukė had more remaining of other thoughts. Ir ką aš sumaniau? Oi, kodėl aš? And what did I create in my mind? Oh, why I? Tuojau nukrisiu. I'm going to fall down soon. Lygiuokite. Lygiuokite means stand straight in a line. Ducks were flying, so lygiuotis, it means to make a straight line. Kai sakau ir, pakelkite sparnus. Kai viens, nuleiskite. When I say and, lift your wings up. When, it means when I say. And here, kai, it means when. And we skip I say. So when. And we know that when I say, viens, vienas, it's one. When we speak, sometimes we don't say vienas, we say viens. So when I say one, put them down. Ir viens, and one. Pavargote? Ne. Are you tired? No. Atkreipkite dėmesį į lankas, besidriekiančias tai šen, tai ten. Focus your attention to the fields. Fields laying down here and there. Pažvelkite į nurimusių laukų tolumas. Toluma. Toli, it's far away. Toluma is the place where you see far away. Look at these peaceful fields in a distance. Įraibuliuojančių ežerų sidabra. Įraibuliuojančių ežerų sidabra. Sidabras is a silver. Look at the silver of the lakes, and these lakes raibuliuojantys, glittering. Į šias miškingas kalvas, tarsi nusileidusias iš Levitano paveikslų.
look to these hills with forests, and they are like came from paintings of Levitan. Deja, varlė šito nematė. Kabodama ant rykštelės, ji matė vien debesis slenkančius virš jos. But it's a pity that the frog, she didn't see all that. And she was hanging on this small twig. She saw only clouds. They were just passing by over her. Vakarop antys nusileido palsėti. Vakarop. Vakarop, it's just before the evening. Or when evening was starting, ducks descended for a rest. Na, koks įspūdis? Koks? So, what is your įspūdis? It's like an experience. What do you think about that? Koks, what kind of? Tik pamanykit, skraidanti varlė. Just think about that. The frog which can fly. Visiškai suprantama, pirmą kartą pakilusi padangę, kam nebūtų bloga. Visiškai suprantama, visiškai, it's totally understandable. Suprantama, understandable. When you take off to the sky for the first time. Dangus, it's a sky, padangė, it's a sky as well. Padangė, it's a more poetic word. Kam nebūtų bloga, who would not feel bad or sick. Talentas. Talentas, it's a talented person. Palikite ją ramybėje. Leave her alone. Jai reikia palisėti. She needs rest. Jai, it's for her. For her, it's a need to rest. Ne, ne, aš norėčiau jūsų klausyti iki ryto. No, no, I would like to listen you until the morning. Rytą kvaksiukė paprašė antis skristi ne taip aukštai. In the morning, kvaksiukė asked ducks to fly not so high. Ji norėjo nors šį tą pamatyti. She wanted to see something. Šį tą something. Or a bit. At least a bit. Šį tą. Žiūrėkite, antys varlę neša. Žiūrėkite. Look. When you say it to many people. Antys varlę neša. Ducks carrying the frog. Varlė visą tai girdėjo. Jos širdelė net sudrebėjo. Frog was hearing all that. And her heart was trembling, shivering. Oh, stebuklų stebuklas. Oh, it's a miracle of miracles. Stebuklas, it's a miracle. Stebuklų of miracles. Miracle of miracles. It means a big miracle. Ar jos žino, kad visą tai sugalvojau aš, o ne antys? Do they know that all that, it's my idea? I was thinking and I got it. O ne antys, and not ducks. Ir kas galėjo sugalvoti tokį gudrų pokštą? And who got this idea of this pokštas? It's like a joke. Gudrus, it's clever. Who got this idea of this clever joke? Or fun thing? Pokštas, something fun. Tai aš tai sugalvojau. That's me. I got sugalvoti, it's to make it by thinking. To get the idea by thinking. Aš tai sugalvojau. I got this idea. Kas tai? Kas čia? What's that? What's here? Kas jūs tokia? Who are you? Tokia? That kind of. Who are you that kind of? Like, who are you? Kas jūs?
Kas jūs tokia? Kaip kas? What? Who? What who I am? Aš talentas. Aš talentas iš prigimties. Aš išradėja ir keliautoja. I am the talented person. I am the talented person from prigimtis. It's prigimtis. It's a nature. It's like my nature. From how I was born. Aš išradėja ir keliautoja. I am an inventor. I'm a traveler. Oi, ką jūs išradot? Oh, what is your invention? Aš išbandžiau mokslinį fantastinį būdą, kaip keliauti kartu su antimis. I invented scientific, fantastic method how to travel together with ducks. Ir kur jūs keliavote? Kur? And where did you travel? Where? Padangė. In the sky. Ir kur jūs buvote? Where have you been? Pietuose. In the south. Prašom papasakoti. Please tell us. Please tell. Please tell about that. Pietus tai kraštas primenantis rojų. The south is a land like a paradise. Aš vis atsimenu, kaip skrendu padangė. I still remember how I'm flying in the sky. Skrendu ir matau toli, be galo ir be krašto nusidriekusias didžiulės ir gražias balas. I'm flying and I see far away endless. Galas is the end, kraštas is the end. So endless and endless, big and beautiful ponds or swamps. Tarytum jos būtų iš nuostabių Levitano paveikslų. It's like they are from the beautiful paintings of Levitan. Stok, įsakau aš savo antims. Stop, I command my ducks. Radote? Ne. Did you find? No. Kągi mes darysim? Ar ieškosim, ar skrisime toliau? What are we going to do? Are we going to search, or are we going to fly? Tolin, it's further. To continue. Are we going to search, or are we going to fly? Tolyn. Balsuosime. We are going to vote. Kas už tai, kad ieškotume? Pakelkite odegėles. Who is for that we would search? Lift your tails up. Na, o kas už tai, kad skristume tolyn? And who is for that we would fly, we would go. Vadinasi, viskas priklausys nuo manęs. Everything will depend on me. Mano balsas lemiamas. My voice is which is going to decide. Leiskite pagalvoti. Let me think a bit. Man gaila varlės. Aš nusprendžiau balsuoti už. I feel pity for the frog. So I decided to vote for. Išėjo taip, kad neturiu su kuo balsuoti. Teks skristi tolyn. It happened. Išėjo. Išėjo it like it went out. And it means it happened. Eiti, it's to go. Išeiti, it's to leave. Išėjo, it happened. It happened that I don't have how to vote. So it means we have to fly. We have to go. We have to leave. Ir kuo greičiau, tuo geriau. And the sooner, the better. Ir kuo greičiau, tuo geriau.
O kai antys nusileido, vietinės varlės apspito mane. Ir kad ėmė mėtyti, nusileisti it's to land. To descend, to land, like a plane. Lėktuvas nusileido, the plane landed. So when ducks landed, vietinės varlės, vietinės it's a local. Local frogs just came around me, apspito mane, like came around me. Apspisti, it's like a many, many, many of them. It's a bit negative feeling. Ir kad ėmė mėtyti, and they started mėtyti, throwing me up. Did you see what they were doing? They were throwing the frog up. Mesti is to throw. Negi mes blogesnės, namielosios, mėtikim ją. Are we worse than them? Are we worse? Mielas, dear. So, dear ones, let's throw her up. I'm not sure, am I correct? Like, lifting up, throwing up, what they were doing, if you remember, in the animation. Te gyvuoja keliautoje, te gyvuoja išradėje, te gyvuoja pavydėtinas talentas. Long live, te gyvuoja. Long live the traveler, long live inventor, long live the talented one, pavydėtinas talentas. The talented one whom others can envy, can be jealous. Leiskite man staptelėti prie šio paveikslo. Let me stop at this painting or at this picture. Kiekvieną dieną kvaksiukė pasakoja apie savo kelionę. Every day kvaksiukė is telling about her journey. Aš vis atsimenu, kaip skrendu, pasakodavo ji visada vieną ir tą patį. I just remember how I'm flying, she was telling, always just the same. Vieną ir tą patį, just the same. O kai tik baigdavo pasakoti, ją imdavo mėtyti. As soon as she finished telling her story, they would start throwing her up again. Baigėsi žiema. O kodėl neilgai? Baigėsi, it's finished. The winter is finished. O kodėl neilgai saulė šildančius spindulius žeria? And why it's not for long the sun is giving or throwing warm rays. Žerti, to throw many things at once. Warm rays of sun last not long enough. Kam ateina žiema ir šaltieji speigai. Why winter comes again? Why winter comes? And this cold speigas, it's a cold weather. O pietuos visad šilta ir gera. And in the south, it's always warm and nice. Aš vis atsimenu, skrendu. I always remember, I'm flying. Žiūrėkite, antys, jūsų pasiimti. Look, ducks, are they coming for you? To take you, pasiimti, to take. Ne, čia ne mano antys. Mano tikriausiai atskris rytoj. No, it's not my ducks. My, hopefully, are coming tomorrow. Atskris. Will fly. Will come. Rytoj, gaila. Tomorrow, it's a pity. O gal ir poryt. Na, žodžiu šiomis dienomis. Or maybe after tomorrow. Anyway, žodžiu. Žodis, it's a word, so maybe it's just these days. Bet nei rytoj, nei poryt,
nei po kelių dienų kvaksiukės antys neatskrido. But not tomorrow or nor after tomorrow or neither after a few days the ducks of kvaksiukė, they didn't come, they didn't fly here. Skrenda, skrenda, o kurgi jūsų? They are flying, flying. And where are yours? Manęs tikriausiai atskris rudenį. Ir vėl mes visos kartu skrisime į pietus. And for me, hopefully, they will come in the autumn. And again, we all will go together to the south. Pietus. Aš vis atsimenu, skrendu, padangėmis skrendu. South, the south. I still remember, I'm flying in the sky, I'm flying. Ką visa tai reiškia? What this all mean? Tai reiškia, kad jūs apgavikė. That means that you are a cheater. Nebuvo jokių jūsų ančių ir skraidyti jūs nemokate. There were no ducks of yours and you don't know how to fly. Aš nemoku skraidyti, aš juk prisimenu. Don't I know how to fly? But I remember. Gal tu mane suprasi? Ach, buožgalvi. Maybe you are going to understand me. Buožgalvis, it's a tadpole. Aš tokia nelaiminga. I'm so unhappy. Prisiekiu, aš skraidžiau. Ir dar skraidysiu. Pamatysi, kad skraidysiu. I swear, I promise, I swear, I'm going to fly. I'm going to fly. I'm still going to fly. You will see, I will fly. I will be flying. Skrisiu, skrisiu, I will fly, I will fly. Aš jau skrendu. I'm already flying. Ar patiko? Did you like? Ar jums patiko? Did you like? Man labai patiko. I liked it very much. Thank you for watching. I'm so glad you are learning Lithuanian. You are still learning Lithuanian. Or maybe some of you are just starting. Anyway, please like, share, subscribe and comment. And iki kito karto.